Dainiau. Labą dieną. Nu va, štai mes jau susitinkam ne pirmą kartą. Taip, taip, malonu. Jau tu mano pokalbį va, su rinkėjais, su piliečiais, su visuomenininkais jau buvo ne vienas, o gal jau apie 40. Kai mes šnekėjomės su jumis prieš metus, jūs ten Klaipėdoje susakėte tokio eilę tiesų, kurios va, labai svarbios jūsų akimis buvo tenai. Tai ir staigališkai girdžiu, kad kaip gerai, kai yra tiesa viešinama, kai faktai viešinami, valdžia iš karto sureagavo. Tai prisiminkime, ar nebereikalo šnekėjom? Ne, matyt, tikrai nebereikalo šnekėjom, nes vat, kaip tik vat, prie Meridiano vaikščiojau čia prieš kelias dienas ir jau vyksta darbai, apie ką mes minėjom, kad suoleliai prie dangės yra nesaugus, kad atsirėmus jie virsta jau ir supuvę. Kad buvo tiesiog kažkada tai statyti, ne, padaryti už biudžeto pinigus, už mūsų visų pinigus, bet nekokybiški, net laikiniai 10 metų, bet jie ant tiek supuvę, kad juos jau dabar tvarko. Jau tvarko, jau prie Meridiano, jie montuojami lauk, perdaroma, reiškia daroma, tvarkoma. Net jau praeitais metais, kai mes pakalbėjom, atkreipėm į tai dėmesį, net praeitais metais jie kai kur nudažė, patvarkė, nu, biški, sakykim, suvaržė su medvaršiais, ta prasme, patvarkė juos. Reiškia, viešumas daro savo darbą, ne? O jau šiais metais kapitaliai tiesiog išardo ja. Visus tos, supratau. Tos soliukus, visus tos, reiškia, ir vėl iš naujo. Reiškia, ką jie ten darys, ar tos pačius tvarkys, ar visiškai kitą naują projektą, nežinau. Sakyti tiesą ir kai jinai eina viešai, tai labai sveika. Jo. Dar ten buvo atminėję, pavyzdžiui, apie regitrą. Apie regitrą tema buvo tenais dėl to numerio, SDK kodo vadinamo to. Taip. Savininko kodo. Nu, tai ten buvo betvarkė padaryta, tai po jūsų pokalbio. Po mūsų pokalbio. Jo, po mūsų pokalbio, po jūsų kreipimosi. Ja. Man teko tvarkytis ir mano draugams teko tvarkytis. Vaizdas pasikeitė. Ja. Idealiai. Tai žiūrėkit, tai vadinasi... Idealiai susitvarkė, padarė tvarką, nebereikia žmonėms stovėti, viskas tvarkybė. Bet kad žmonės žinotų, kad ne tik tai veikia įstatymai, bet veikia pilietiški žmonės, kurie tuos įstatymus prižiūri, primena vienas kitam, kad jie yra. Nu ir jeigu reikia, pakontroliuoja, kaip jie vykdomi. Tai Seimo narys turi dvi funkcijas. Jisai dalyvauja įstatymų leidime ir dalyvauja priežiūroje, kaip tie įstatymai vykdomi, kontroliuojant. Tai kadangi dabar šnekame apie kontrolę, apie parlamentinę kontrolę, žiūrime, kaip veikia įstatymai. Nu, jie ne visuomet pasirodo veikia, bet jeigu visuomenė yra neabejinga, jeigu jie sako, jeigu viešina negerovės, jos kinta. Bet jūs dabar, supratau, turite dar faktų ir skaičių ir negerovių, kurias norėtumėt paviešinti, kad jie taip pat pradėtų gerėti tie reikalai. Jo, nu čia tasai, tie dalykai liečia ir mane, ir kitų žmonės, tai ta prasme su draudimais dabar. Bankai, man dėl nežinomų priežasčių, bankai valdo draudimus, o draudimai vykdo bankų valią. Kuom tai paremta, bet nežinau, bet faktas yra tas, kai grybas jau metai laiko negaliu apsidrausti savo sandėlių. Perėjau visus draudimus, siūliau ir didesnį draudimą mokėti ir sąlygas pakeisti, bet ką siūliau, kad turėčiau draudimą ant pastato. Daug metų draudė, reiškia, be jokių problemų, 18 metų draudė draudimai tos pastatus. Taip. Ir štai dabar, vat, prieš metus pareiškia, kad jeigu pastatas turi medinių konstrukcijų viduj, bet suprantat, kiekvienas pastatas turi medienas. Nėra tokių pastatų, kad jie net vienas turi daugiau, mažiau. Mano pastatai fachverko, tai yra klaipėdietiška, grynai, klaipėdietiška statyba, kur eina dalis plytų, dalis medienos. Reiškia, tai Klaipėdos senamestis visas pastatytas praktiškai fachverko būdu, fachverko architektūroje. Tai atsisako drausti, kadangi ten jiems atrodo per daug yra medžio mano pastatuose. Mm-hmm. Bet aš turiu paskolą. O kuo pagrįstas atsisakymas yra? Nekomentuoja. Daug medžio, pavojingas statinys, nors yra
prieš gaisrinę signalizaciją, gaisrininkams priduota, prieš gaisrinę tikrina pastoviai, kas metai, viskas tvarkoji. Ar jūs vienas toks, kurio nedraudžia, ne ar daugiau turite tokių atvejų? Ne vienas. Aš manau, čia surišta su bankai. Bankai nori stabdyti Lietuvos verslą, pristabdyti ir kad žmonės negautų paskolų, apsunkintų paskolas. Čia surišta su šituo dalyku. Čia jūsų nuomonė, ar randate ir bendraminčių, kurie palaiko šitą nuomonę? Čia visų žmonių nuomonė. Kitaip sakant, galima įtarti, kad ne tik tai, ta, sakysime, saugumas prieš gaisrinis, bet yra ir gilesni dalykai, taip manote? Gaisrinis saugumas čia iš vis ne prie ko, nes visą, tada turėtų draudimo bendrovė iš vis Klaipėdos nedraus. Visi bankai taip elgia, visos bendrovės taip elgiasi, ar būna išimčių? Ne, visos, nei pas vieną. Lyg susitarė, taip? Lyg susitarė, tai yra tikrai karterinis susitarimas, jie paimo dokumentus, atsakymą praktiškai darbuotojai iškart pasakė, mes turim žiūrėti, privalom, bet nu, greičiausiai, kad nieko nebus. Ir jau perėjau visas bendrovės. Ir Jensigė, ir BTA, ir Lietuvos draudimą, į Baltikum, nu visas. Neliko nei vienos. Neliko nei vienos. Reiškia, visos susitarė. Jo, visos susitarė ir esmė tokia, kaip palūkanas bankai kelia ir stabdo verslą, tai čia per draudimą. Tai pavyzdžiui, mano atveju, kas gaunasi, aš turiu draudį, reiškia paskolą, mane draudžia pastatų, kredito įstaiga turi teisę nutraukti man draudimą. Nu taip, kadangi neapdrausta, jie rizikuoja. Taip, ir čia sudaromo sąlygos konkrečiai korupcijai. Tai kiekvieną pastatą galima prisigalvoti, sakau, visą Klaipėdą tada, jeigu mano pastato draus negalima, tai reiškia ir visą Klaipėdą apdraus negalim, nes Klaipėda pastatyta, nu, 70% pastatų tai yra faktorkas. Reik, bet aš kalbu apie senamį. Mesgi turime Lietuvoje ne tik tai skandinaviškus bankus, yra ir kitokių, ir tie kiti bankai taipogi, manote, susiję yra taip pat. Taip, tai kartelinis susitarimas. Mhm. Apart skandinaviškų ten daugiau. Reik, tai čia labai rimtas yra argumentas, labai rimtas faktas. Ir mūsų prezidentas, kadangi mes žinome, taip pat yra, reiškia, iš tos sferos atėjęs į politiką, aš manau, kad jam taip pat turėtų rūpėti va šitą klausimą ir mes ne tik tai, vadinasi, užklausime draudimo kompanijų ir bankų, bet ir pakviesime, reiškia, mūsų aukščiausius šalies pareigūnus, kurie tos dalykus žino, supranta ir kad greičiau spręstų, nes jūsų ta išvalga, kad čia giliai eina, kad čia aplamai stabdomas Lietuvos verslas, nu, jinai ir neįtikėtinai. Taip, ir suprantat, yra tas dalykas, kad bankai susitarė, ane? Bankai susitarė, vykdo, valdo, bankai valdo draudimus, supraskit. Aš, pavyzdžiui, kreipiausi, norėjau rašyti skundą į draudimo priežiūros tarnybą, bet draudimo priežiūros tarnyba yra prijungta prie bankų. Suprantat? Prie bankų prijungta draudimo priežiūros tarnyba. Ir aš, kai išdėšiau ten savo mintį, sako, jų teisė draudimo bendrovės yra tai drausti ar nedrausti. Sako, jeigu jiems nepatinka, jie gali nedrausti, sakau, atsiprašau, ponai, jie gavo licenziją draudimams. Jie vykdo licenzijuotą veiklą ir jie negali rinktis, tą noriu drausti, tą nenoriu drausti. Tai jeigu tu gavai licenziją, tu pasakėjai, kad tu draudi nekilnojimo turtą, tu neturi teisę, va tas gali būti pavojingesnis, to iš vis nebedrausim. Aš suprantu, ką gali būti. Kaina kitokia, suprantat, teisingai sakau, kaina kitokia, sąlygos kitokios, kažkokie papildomi reikalai, bet kad taip iš viso, va 17 metų draudėm, žmonės turi paskolą, viskas, dabar paskolą nutraukiamą, atiduos varžytinėm ir taip toliau, užsiveda visą mašiną. O ką jie jums atsako? Kokie argumentai yra? Jūsgi turite oficialų atsakymą? Nedrausim, nes nepatinka. Nu tai čia jūs taip galvojate, o ką jie parašo? Taip, jie nedrausto. Nedrausim ir argumentų jokių nejo. Mes galim nekomentuoti, bet pakomentuoja, kad medinis. Supratau.
Jo, tai tikrai mes... Jis yra fachverkas. Sakau, dar kartą pasikartosiu, kad visi žmonės suprastų. Fachverkas tai yra plytos ir medis. Pirmiausia, surenka medinę konstrukciją, paskui užpildo ją plytomis. Nu, mes matėm. Taip. Jo, tai yra klaipė, tai, visa klaipė. Taip, tai labai, labai svarbi žinia, labai rimtas argumentas. Ir aš manau, kad į šitą jūsų klausimą atsakymą turėtumėm gauti labai greitai, oficialų. Reiškia, ne tą, taip sakant, kišeninį, kad va, naudinga mums nenaudinga, bet kad įveikti tą jūsų išvalgą, kad jie yra piktybiškai taip elgiasi, susimokę, tai tada, reiškia, valstybė turėtų imtis griežtų priemonių, kad šitą... Būtinai gelbėti žmonės, taip, reikia, taip, taip. Čia ne mano vieno, nes žmonės susidūrė su tokia problema, kad žmonės nebežino eiti, nueini į bankas, ten sako ne, nueini į draudimo priežiūros, ne, į visus draudimus perėjai, tai kur beit? Supratom, tai mūsų kreipimasis visuomenės ir politikų į draudimo kompanijas, į bankus ir į tas institucijas, kurio šitą klausimą prižiūri valstybiškai, kad jie atsakytų, kaip čia yra. Ir tas atsakymas turėtų ateiti ne vėliau kaip per 20 dienų nuo mūsų pokalbinios. Jo, dar minutę pasakysiu. Aš brandžiau prisikalbinti draudimo atstovų, taip, kurie žmonės draudžia, su draudimais dirba, pasikvieščiai į pokalbį, kad nebūtų mano vienos paliūdymas. Taip, taip, taip. Žmonės bijo dėl savo darbų, bijo liūdyti, bijo net kalbėti. Prigrasinti yra. Jo, jūs kalbate apie reiškinį, kuris yra masinis reiškinys. Taip. Vat jūs čia pacitavote, reiškia, vieno iš minčiaus pasakymą, kad visi nusikaltimai tarpsta tuomet, kai dori žmonės tyli apie juos. Jo, jo. Einšteinas tai pasakė. Taip, Einšteinas. Tai žiūrėkit, tai vieną klausimą aptarėme. Turbūt dar kažkas tai yra susikaupę. Bet čia reikėtų kalbėti, sakykim, čia reikėtų kalbėti su daugiau žmonių. O čia būtų grupė žmonių, kurie laiko laivelius upės. Prieš taip. Daug metų tos pačiuose sandėliuose. Taip. Prie tų sandėlių upėje. Danės, jūs kalbate apie Danės upę Klaipėdoje. Jo, Danės upė Klaipėdoje. Mes susistatėm laivelius, tai yra žmonės, kurie nuomojasi patalpas sandėliuose. Taip. Reiškia, ir ten, kadangi sandėliai yra saugomi, sargų, dirba, reiškia, saugos tarnybos, taip, reiškia, kameros sudėtos, ten prie sandėlių yra elektra, yra vanduo. Ten mes su sandėlių nuomininkais, reiškia, su žmonėmis iš miesto per daug metų, per 15 maždaug metų, susikūrėm tokią bendruomenę. Ir ten susistatėm savo laidelius, savo jėgumės, pasidarėm pirštus tokius, kad laiveliai priplauktų. Ir iki to laiko buvo labai tylu ir gražu. Niekam neužkliuvom, niekam nebuvom. Tai dabar atėjus naujai valdžiai buvo sukurta paplūdimių biudžetinė įstaiga, kuriai buvo perduota valdyti visą Danės upę ir tai didinti laivelių skaičių. Kad Danijai atsirastų daugiau tokių uostelių kaip mūsų. Ten buvo jiems sukurtas kadastrinis numeris tam uosteliui ir perduota valdyti paplūdimiams. Paplūdimiai gavę šitą teisę, ką pradėjo daryti. Jie atėjo ir pirmą dalyką vietoj to, kad vystytų daugiau vietų, kad žmonių nestrūksta, realiai trūksta, laivelėms vietų trūksta. Tai vietoj to, kad vystytų toliau, kur yra laisvė, kur neužimta upė, tai čia, kur jau mes esam, mūsų visus plaustelius reikia nugriauti, mumis iškraustyti, priekabas nuimti nuo upės kranto, kur žmonės turi susistatę, uždėjo skundais jie, uždėjo grasinimais, baudomis, reiškia, naikina žmonių vietas, kad tik tais mažiau žmonių ten būtų, stovėtų, tiesiog naikina visą tą mūsų bendruomenę. Reiškia, o kokiu tikslu naikina, kaip jums atrodo? Aš buvau savivaldybėj, dabar mes organizuotai padavėm skundą merui. Prieš tai davėm skundą
reiškia, dėl tos paties priežasties, reiškia, administracijos vadovas ponas Žukas raštu pareiškė, kad mes turim teisę nuomotis, bet tai turi atlikti fiziškai, turi atlikti jo pavaldi įmonę, administraciją, ir jie turi savo pavaldžią įmonę paplūdimiai, suprantat? Rašte parašyta, kad žmonės turi teisę įsinuomoti, bet tai turi atlikti paplūdimiai. Bet paplūdimiai pasakė, mes nenuomosim. Buvo susirinkimas, 40 žmonių dalyvavom kažkur tai. Paplūdimiai pasakė, ne, mes nenuomosim, jūs čia laikinai esat, mes tuoj čia visas tas krantinės, kur jūs čia laikot, mes viską greusim, padarysim. Tai visi žmonės ir klausė, tai kam jūs jas greusit, va tas stovičias. Tai pirmą ten įrenkit mums vietą stovėti, tada greukit, persikraustit, iki niekam neužklius, viskas valio. Žmonės sako, mes patys už savo lėšas viską padarys. Bet jie, būdami biudžetinį įstaigą, jie be konkurso perka plaustus, toliau, už biudžeto pinigus jie daro projektavimo darbus, vienu žodžiu, reiškia, ir dar svarbiausiai, kad biudžeto pinigai tai skirti, ne komerciniam objektam kurti. Biudžeto pinigai nėra skirti, biudžetiniai pinigai nėra skirti kurti komercinis ir konkuruoti su verslu. Biudžeto pinigai, ir mes žinom, kam naudojami, miesto, gatvėm tvarkyti ir taip toliau. O čia kūriamas verslas, naujas verslas kūrimas, naujas sostelis, greunamas esamas, varomi žmonės lauk, darys jie projektavimo darbus, mokės su didžiausius pinigus už projektus, už plaustus, už viską ir po to išnumos. Kai žmonės sako, nelaidykit biudžetinių pinigų, mes patys turim laivus, turim pinigų, mes patys pastatysim tos plaustelius, tai jūs tik tais pabrėžkit, duokit brėžinį, mes viską įsirengsim ir padarysim. Jūs labai aiškiai viską pasakėte ir problema labai akivaizdi yra. Tai aš manau, kad, bet užfiksavome, manau, kad atsakingi žmonės taip pat sureaguosi šitą jūsų klausimą, bet gal jau turite kokių nors oficialius atsakymus arba kreipimusis raštiškai? Iš administracijos vadovo mes turim jau atsakymą, kad mes turim teisę nuomotis, bet jo pavaldymu nepasakė, mes nenuomosim, mes čia viską greusim darysim, nes mes taip nusprendžiam, nors dar kartą noriu pasikartoti. Įstatymus, konkurencijos, ką kalba, kad biudžeto lėšas negali sudaryti verslui konkurenciją. Jo, tai yra griežtas dalykas, griežta įstatyminė norma, kad negali biudžeto pinigai sudaryti konkurencijos. Biudžeto pinigai kitam dalykai skiria. Bet dabar iš biudžeto pinigų jie viską darys, statys ir po to jau kažkam namuos. Tai ačiū. O kam namuos mes turbūt ačiū už jūsų antrą, taip sakant, žinią ir kreipimąsi, kurį nukreipsim ten, kur reikėtų. Ir jeigu mes šiandien turime, rytoj turim birželio pirmą dieną, tai iki birželio 20-osios atsakymai turi būti duoti mums. Taip? Dabar dar kažką minėjot, kad yra dar rūpesčių. Kitų? Ta prasme, čia vienas iš tų tie ir yra pagrindiniai rūpešiai dėl to... Ja, jūs juos puikiai įvardinote čia. Manau, kad yra labai aiškus jūsų, taip sakant, klausimas tarnyboms ir atsakymas jūs. Čia žmonės, ne, aš jau pradėjo kreipti žmonės dėl tos situacijos, nes jie tai ne tik su upėje yra, ne mes vieni stovim, stovi ir kitos įstaigos, narai stovi, reiškia narai, kurie gelbėja laivus, jos irgi krausto korupciją. Reiškia, klausimas yra kompleksinis. Jo, nenumuoja, neduoda naudotis, tiesiog kraustikit, mes čia pastatysim savo Antaną Petrą, bet jūsų čia nebus. Ir narai pyksta labai, narų įmonė ten šalia mūsų yra. Ir toliau, reiškia, kreipiasi, kiek žinau, į Vakarų ekspresą, turi ruošiamas straipsnis būti. Toliau kreipiasi paplūdimiai, taip pat
pležuose, kur stovi tos kavinukės, gražiai pastatytas, žmonės sukūrė, padarė, ten jiems kelia tom kavinėm, nu, baisingus, reikia, bamsdis ne ten, tas ne ten, priekabų ieškoma, grasinimai, baudom, ir čia va ta paplūdimių įmonė, supranta, patys daro pirtį tenais, patys uždarbiauja, nors neturėtų teisės tai daryti, supranta, ir žmonės skundžiasi, nežinau, su tokiom verslo polimu, nežinau, kas bus toliau. Žmonės tikrai nenusileidžia. Jo, tai žiūrėkite. Čia ir ne mano vieno problemos, ir tad dar aš siūlyčiau, kad mes galėtume, sakykim, kad nebūtų tai, kad čia Dainius vienas kalba, ne su Dainiu. Du Dainiai šnekasi. Du Dainiai šneka, jo, kad nebūtų taip. Tai kad neprisidainuotų. Jo, kad neprisidainuotų, tai galėtume dar padaryti su žmonėmis, padaryti susirinkimą. Mielas Dainiai, žiūrėkite, tikrai jūs žinote, ką darysite toliau. Bet dabar neišduokit savo, taip sakant, planų, nes tie ponai, kurie dabar atsakinės, paskui jie pasiskėpės jau nuo būsimų jūsų veiksmų. Tegu jie pirmiausia susitvarko, o po to jūs jau žiūrėsite, gal jums nebereikės nei rinktis, nei kažką daryti, gal bus kaip ir su tais sulelis. Buvo įspręsta, kaip prie gitra puikiai išsprendė problemas, pakako tik tiesą pasakyti. Ir tiek. Ir galbūt iš tikrųjų šiandien, kuo informacija yra trumpesnė, tuo jinai geriau klausosi. Nereikės niekam čia daug laiko gaišti, jūs problemas įvardinote, o jau po birželio 20-osios galėsim eiti toliau ir pasakysim, ar reikalai pasikeitė į gerą, ar jau dabar reikia jūsų tą planą B, kuris, reiškia, jau yra paruošęs, ką daryti su jais? Jo, bus kaip tik po 20-os, turėtų būti mero, kreipėsi žmonės, surinkom 30 parašų merui, turėtų būti jau mero atsakymas, pasižiūrėsim, ką atsakys. Žiūrėkit, jūsgi visą laiką, taip sakant, akylai stebite, kas vyksta mieste, jums viskas rūpės, bus toks visuomenikas tikras, ne popierinis, o tikras. Nesiekite jokių postų ten tose, reiškia, organizacijose visuomeninėse. Vat jūsų dabar žvilgsniu, jau Klaipėda turi naują valdžią, jau antri metai, jau eina į pabaigą, taip. Pusę kadencijos taip pat bus, vat jūsų akimis, kaip keičiasi į gerą Klaipėdą šiandien? O gal sustojo kur nors, vat kaip atrodo, kas naujo Klaipėdą? Ne, yra. Galima pasidžiaugti, kad Klaipėda keičiasi? Galima daug dalykų pasidžiaugti, vyksta ir gatvių, miesto centro. Ta akmeninė gatvė kažkada tai darė, sakykime, senamestį, Pilies gatvę, ne, kur per tiltą pereinam. Tenais ta gatvė juk tokia dubėta buvo jau, ten tokia, tie akmenys įsikraipė, matyt, buvo blogai sutrumbuotas gruntas, ten įsikraipė, aš atsimenu, labai greit, po pusės metų jau dubės buvo didžiausias, bet va čia atėjo, pradėjo tvarkyti. Nu, yra daug judėjimų, sakykime, tą patį Baltijos kino teatrą, tą nugriovė pagaliau tą visą, kuris toks negražus stovėjo, ten visą Klaipėdos miestą gadino. Nu, daug vietų. Jūs Klaipėdoje gimėte? Jo, aš gimęs augęs Klaipėdoje. O kur mokėtės? Vytauto didžiojo, tada buvo Donelaičio. Nu, tai vat mes tą pačią mokyklą baigėme. Tada buvo Donelaičio. Kuriais metais baigėte tą mokyklą? Aš išėjau iš 8 klasių, 8 klasės, nuo pirmos 8 klasės. Taip. 70. Tai, ne, 80. Nebeatsimenu, antri, man atrodo. Ne. Aha. 82. O kas tada buvo direktorius mokyklos? Loškys. A, tai va tas pats buvo direktorius. Žodžiu, mes daug ką žinome, bet tą patį matėm, ten pat buvome ir mums taip pat rūpi, kad mūsų vat, gimtasis miestas Klaipėda eitų į priekį. Nu, gal ir greičiau negu kad kartais vat, yra, bet nu, ne visuomet viskas nuo mūsų priklauso. Jo. Nors, tarp kitko, vat, toks yra vadinamas subsidiarumo principas. Jisai reiškia, kad apatinė, žemiausia valdžia turi aukščiausią valdžią, jeigu kokį tą kelią reikia nutiesti ar kokią tvorą pakeisti. Tai žmonės yra aukščiausia valdžia. Ir labai gaila, kada valdininkai, reiškia, nutarė, kad jie dabar bus aukštesni ir ima reguliuoti, net nepasitarę su bendruomenė. Va, tas yra apmaudu. Jo, ir tas arogancija. Jūs vat apie tai šiandien ir papasakojate tuos dalykus. Ten stovi mes pasistatant valstybinė žemės, visą bendruomenę žmonių. Bet mūsų nenaudojame tą žemę, prie upės, ten tik pro mūsų pravažiuoti galima.
sargo namelį. Nu, tai kioskiuką, spaudos kioską. Tai realiai pasistatėm, ten gyvena sargas, kaip mes vadinam. Gyvena, nes jis būna. Ir saugo mūsų tos laivelius, tom pačiu prižiūri sandėlius. Ir sakom, jie dabar reikalauja, reiškia, nukelti į kitą vietą. Tipo jiems maišo. Jiems nemaišo, bet tipo. Sakau, skambinu į viešosios tvarkos skyrių, sakau, kodėl jūs reikalaujat nukelti. Juk niekam nemaišo, stovi ant to žemės. Tai jeigu jau nori to pinigų, mes sumokėsim. Duokit nuomos sutartį, sumokėsim tam sargo nameliai už tą vietą, kiek ten kvadratui sužyma, užima. Ne, mes čia su paplūdimiais sugalvojom, ką mes va toj vietoj norim pasistatyti kėdį ir žiūrėti į upę. Supratau. Nu, reiškia, ir vat, sakau, tai gali šalia namelio sargo, ne, vat, trukdo tas namelis, vat, būtent aš noriu toj vietoj statyti. Ta prasme, arogancija konkreti. Jūs žmonės, jūs nieko negalit, mes dabar valdžioj, mes valdininkai, ir viską čia tvarkysim, kaip mes mus sugalvojam. Suprantu? Jo. Tai, mielas, viską nepapasakokite. Aš tikiuosi, kad Klaipėdos miesto tvarkytojai, valdytojai, jie tikrai išgirs mūsų pokalbį, to labiau, kad kalbėjosi visuomenininkas su Seimo nariu. Reiškia, tai turėtų rūpėti. O po 20 birželio mes vėl susitiksime. Ir aš netgi manyčiau, kadangi tikrai žinau, kad Klaipėdoje valdžia tokia energinga ir jie nelaukia skundų, o patys ieško negerovę, tai netgi ne tik šitie vat, keli klausimai, kuriuos jūs pakėlėte, ir kiti klausimai turėtų pajudėti, nes jie supranta, kad visuomenė tikrai jau nebesnaus. Jie žino, kad jeigu jie snaudžia, tai blogis plinta, reiškia. Vat ir visiems tas prašymas Einšteino pasakytas, nesnauskime, sakykime, vat elkimės kaip Dainius, Bernotas, kuris tikrai yra vat, žmogus, žino, ko noris, yra verslo žmogus. Vat, ir tikrai, jeigu tokie visi būtų miestiečiai, tai Seimo nariam, aišku, ramybės nebeliktų, bet tai čia į gerą visų būtų. Tai aš jums dėkoju už pokalbį. Jo, tai dar viena tema, kuri labai skaudi yra ir kur matau didelę neteisybę, tai yra elektromobiliai. Čia irgi nežinau, ar šitą, ar kitą kartą, bet apie šitą temą... Dviem sakiniais pasakykite, o galbūt prasidės permainos. Elektromobiliai, taip, reiškia, čia biržinės kalba, kad mažai elektromobilių Lietuvoje, kad Lietuva gali gauti milijoninės baudas, reiškia, ir žmonės jų neperka, nenori, ir taip toliau. Žmonės nori. Aš dirbu su Teslom. Remontuoju jas, realiai. Ne vieną Teslą remontavau, pats važinėjau su Tesla ir draugams pasiūliau, įtikinau, kad tai yra saugios, geros mašinos, pigų važiuoti, ypatingai žmonės, kurie turi saulės elektrinės, važiuoja nemokamą. Bet važiuojant tolimais atstumais, turėtų būti stotelės krovimo realiai, ne? Ir jų nėra. Jų nėra. Jų yra ir miesto Klaipėdoje yra mažai. Kaip jos, iš vienos pusės jos yra, bet iš kitos pusės jų ir nėra. Paaiškinsiu, kodėl. 70 centų už kilovatvalandę. Kainuoja. Nuo 50 iki 70 centų už kilovatvalandę kainuoja krautis. Kai tuo tarpu, 20 jau yra, taip sakant, orientyras neblogas. Tai stotelė gauna rinkos kainą, pigia kainą. Taip, jinai tai perka čia daug elektros. Hiper super biznis. ir maksi. Ir jeigu jau žmogus moka už elektros kainą 700 centų arba net 500 centų, jam elektromobilis gaunasi minusinis. Kodėl? Tai gaunasi brangiau nei benzinas. Ja, ja. Ir jie dabar, va, darydami šitokius dalykus, aš suprantu, stotelė kainuoja daugybę tūkstančių. Pastatyti stotelę, atvesti elektrą. Elektra negali būti tokie pat kaip namuose. Nors ir namuose reikia kabelį atvesti ir skaitliukus pastatyti. Bet čia yra kiti dalykai. Ten didelės galios, labai didelės galios ir pati stotelė nėra pigi tenais, apie 100 000 kainuoja, jeigu greito įkrovimo stotelė. Bet mes turim paramas, Europos paramas, ne? Ir jos kur dedamos? Duodamos žmonėms, kad prie automobilių pridedama, ne? Duodama, reiškia,
kažkokiems tai stotelėm pirkti namuose, kur žmonės patys gali nusipirkti nereikalingos, praktiškai švaistomi europiniai pinigai, o realiai galėtų tos pinigus naudoti stotelių, būtent stotelių pastatymui, kad verslui būtų pigų pastatyti stotelę ir tada galėtų elektra būti, nu, sakykime, automobilių krovimo stoteliai būtų, jeigu būtiniam ten, tarkim, 20, nu čia turėtų būti 25, va tada jau bus pilna automobilių. Žiūrėkit, va jūs pasakėte labai įdomų ir labai svarbu ir labai esminį dalyką. Vat mūsų dabar stebė, reiškia, aplinkos saugos ministras Gentvilas, kuris šito klausimo ypatingai dabar rūpinasi, domisi ir aš net neabejoju, kad mes taip pat, vat, jį sudominsim jūsų pasiūlymų, jūsų klausimų ir atsakymas taip pat turėtų ateiti. Nes tai yra vienas iš tokių ypatingai svarbių, aktualių šiandien klausimų, kuris visą Europą sieja. Čia mesgi ir apie tą klimato kaitą, ir apie žalią kursą šnekam šitame reikale. Ir gerų dalykų yra, ir labai negerų yra. Jūsų va, šitas klausimas, jis yra turbūt toj pliusiniai pusėje. Daug yra dalykų, kurie tikrai minusiniai, va, su ko susidūrė žemdirbiai. Bet jūs viską pasakėte, o dabar lauksim atsakymą. Jo, ir pridėsiu tik tai, kai buvo benzininės mašinos, tikliau ir yra, kai statėm autostradas, kelius, tai ten irgi iš valstybinių pinigų juk statėm, ane? Taip. O dabar elektromobiliams jau nebėra valstybinių pinigų įrengti stotelių. Nu, čia jau pinigų neužtenka. Yra jie, jie, europiniai pinigai yra, bet galbūt jie, arba taip sakant, dar ne visuomenė neinformuota, kaip jie bus naudojami, arba yra gudraujama, bet sužinosim viską. Sužinosim. Jeigu jau naudojam biudžeto pinigus, tai yra Europos pinigus, valstybinius pinigus, jeigu jau naudojam tiems dalykams, ane, tai tada ir kainą darykim sąžiningą. Jeigu naudojam visuomenį, tai ir darykim kainą sąžiningą. Darykim kainą sąžiningą, kad būtų verslui irgi galima paimti. Jis pasiėmė paramą stotelę įsirengti, tada jis elektrą uždės minimumą ir bus elektra pigi. O dabar daroma, kad tik tais būtų kuo didesnė elektros kaina, greito krovimo stotelės, čia kalbų greito krovimo stotelės, ten reikia irgi skirti, kad kuo daugiau būtų pagalių kišamas į elektrofikaciją. Čia yra, manau, čia labai stipriai dirba, čia jėgos dirba benzino kolonėlės ir čia jau prasideda. Nu, visas gyvenimas yra toks, kai kažkas ateina naujo, sena niekuomet nepasitraukia iš karto, jie priešinasi, bet svarbu, kad tas dalykas eitų sklandžiai, darniai, kaip jie sako, tvariai. Kad nebūtų priešinama visuomenė, kad žmonės nebūtų, reiškia, pykdomi, sveikata jų dėl to negadinama. Va čia esmė yra. O tam reikia laiko. Jeigu mes vat, snaudžiam ten kokius metus ar kelis ir staiga, reiškia, pamatom, kad jo terminai baigėsi ir tada puolam viską ir ištaukštinkuojam, ir atsitinka tas, kas dabar atsitiko šalyje. Ir ne vienoje vietoje, ne tik tai šitoje, ką aš nekat. Ir čia labai logiška. Jeigu norim mes pereiti prie elektromobilių, mes turim turėti krovimo stotelės su lengvo, su prieinama kaina, sakykime, pigesnė nei benzino kaina. Jeigu mes kitaip darysim tą, nu tikrai bus tik tais benzinas. Imitacija bus ir daugiau. Imitacijas veisų, bus švaistomos pinigos, kaip dabar švaistoma. Dalinamos Europos pinigos žmonėms prie automobilių prisidėti, kažkokios stotelės, pavyzdžiui, yra būtinės stotelės, ne? Vat apie jas pakalbėkime. Būtinė stotelė. Jinai realiai prie automobilio gali nusipirkti 100 eurų, nu 120. Tokia pat stotelė, tik kitoj didesniai dėžučiai, jin tą patį daro, ta stotelė, su parama, su viskuom, vat, prekiauja. Įsivaizduojat kainą jos? 1200, 800, nieko nesiskiria. Tik informinimas didesnis. Jo, tai tie dalykai tikrai yra jau apkalbėti, tiesiog reikia spartinti sprendimus. O reiškia, vat, ir jums, ir kitiems, vat, visuomenikam, kurie norėtų teigiamų sprendimų ir paspartinti įvykius, o toksai pasiūlymas yra ir netgi rekomendacija. Vat,
Pirmiausia, reikėtų problemą suformuluoti dviem, trim sakiniais, kurią būtų galima per minutę išreikšti. Nes politikoje pastebėjote, viena minutė yra klausimui, dvi atsakymui. O reiškia, kada mes nesugebam išspausti tą vandenį ir palikti taip esmę, tada valdininkai, ai, sako, jie čia vėl šnekės. Po to, kada jūs pasakote esmę per minutę, trim sakiniais, o tai yra blogai, reikia tvarkyti. Stoteles, ten prieplaukas į tą. Aha, jau išgirdom, o tada įdomu, kas ten blogai. O kada mes iš antro galo pradedam, tada, ai, čia jau senai girdėta. Tai vat, visuomet stengiamės per minutę pasakyti esmę ir tada dvi minutės diskutuojam. Tada valdininkai ir politikai ima veikti. Priešingų atveju jie sako, ai, mes jau čia girdėjom. Vat ir kitą kartą, kai išnekėsim, mes tik šnekėsim. Tai pirmas klausimas. Tokie atsakymai buvo, antras tokie. Ir sakysim, taip, puikiai sureagavo, puikiai tvarkosi. Arba atvirkščiai. Mes kadangi ilgai šnekėjom, jie mums ilgai atsirašinėjo. Tai vat, žinot, taip būna. Tai Deniu, ačiū už pokalbį. Laikykime, kad dar žengėm vieną žingsnį į geresnę tvarką šalyje ir mieste Klaipėdos. Na, o po 20 birželį pasimatysim, žinosim, kas čia įvyko. Jo. Dėkui, iki malonaus.